在那头那儿照的。Tai va, dabar užeisim ir, kaip sakiau, dešiniai pusėj exit, ten didelis bus parašytas, tai 15 minučių. Žymioji kariuolė. Ciao, ti ha visto che fai meno. Čia jau kažkokį tai sužymėti, suskaičiuoti. Jos dar gal gamina. Ai, dėlioja. Pazų. Čia pazų daro, jo. Čia jau nauji pomaža, ar esu jį. Na va, čia jau tie surankioti, jau reikiuojami. O čia jau karininkai. Ne ir kaip visi karininkai, beveik visi karininkai be galvų. Taip, karininkai galvoja, tik tai trukdo. Čia dar kaip atrodė. O, čia dar karieta. Thank you.
kitos, ten, kur apačioj grindys. Ar jos irgi iš tų, ar jos padarytos dabar? Nežinau. Nežinau, tikrai. Čia turbūt taip atrodė, kai tik dėmikai galėtų nustatyti, apsiduojantis, kaip pakeitė spalvą, kokią medžiagą su kokią reaguoja su degoniu. Tai čia, man atrodo, chemikui nėra labai jau sudėtinga iškyti tokią sugrįžtą. Pasižiūrėt, kur tu tokių gražių rožių gavai. Gražios rožios. Nu va, einam. Dar vieną paviljoną. Čia gal rado kažką. Nu va, čia jau matosi kažkokių tai nuolaužų. Pasturgelius ir kliuko. Ai, ten toliau. Thank you.
Va, čia dabar yra tas mūsų didvyriškas žygis, kada visi einam pro tuos kelius. Ir vienas žingsnė iš šono. Jo, ir visi eina, ir niekas į tuos kelius neužsuka. O pardavėjai labai nustebę. Net liekaut mažiau pradėjo. Tai va. Na, čia visai jau nebe piktas tas liūtas toksai. Patiškas daugiau. Čia kažkoks tai fontanas su arkliais. Ir dar tų viščiukų čia atveda.